Vieni rinkdamėsi automobilį savo ieško prabangos, kiti komforto, treti sportiškumo, o dar kiti nori mokėti kuo mažiau ir gauti kuo daugiau. Ko gero, būtent apie tai ir yra šiandieninis mūsų herojus Dacia Jogger. Na, o Dacia Jogger, kurią išbandom šiandien, turi 1 litro darbinio tūrio benzininį variklį su originale dujų įranga. Variklis generuoja 110 arklio galių, varantis ratai priekiniai, pavarų dėžė mechaninė, o į aplinką išmetamas CO2 127 gramai vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir kol kas vienintelė šio modelio karta, jis startavo 2021 metais, o 2022 pabaigoje jau gamintojai išleido faceliftą, kurį ir mato šalia manęs. Na, o varikliai, su kokiais galėtume atrasti šį modelį, yra vos du. Mano minėtas 1 litro darbinio tūrio ir 1,6 hibridas. Pačioj silpniausiai versijai modelis turės 1 litro variklį su 101 arklio gale, galingiausioj versijai bus 1,6 litro hibridas su 141 arklio gale. Ne taip ir blogai. Na, o kadangi modelis dar pakankamai naujas, autoplius.lt portale skelbimų nėra labai daug, tačiau jau šiuo metu galima rasti tiek benzininių modelių, tiek ir turinčių dujų įrangas. Automobilio priekis beveik viens prie vieno kaip Dacia Sandero. Aišku, natūralu, kad gamintojai daro tos pačius savo šeimos veidus. Man labai patinka siauri žibintui su gana agresyviai atrodančiais dienos ledais. Ženkliukas pasikeitė ir iš nuobodaus ir seno tapo jaunatviškų, modernių ir stilingų. Ir dar man labai patinka štai ši apdaila, kuri iš tikrųjų, na, turbūt primena SUV tipo automobilius. Automobilio ilgis 4 metrai 55 cm, nei baisiai ilgas, nei baisiai trumpas, prošvaisa 20 cm, vadinasi, susikrauti visą šeimą ir išvežti į mišką tikrai pavyks. Kėblas įdomioji dalis. Man lyg ir norėtųsi automobilį vadinti universalų, bet pažiūrėjus, kaip štai čia nueina stogo linija, gal kartais norisi vadinti ir minivenų, parašykit komentaruose, kaip galvojat jūs. Nu, iš detalių turim tamsintus langus, stogo bagažinės laikiklius, arko apsaugas ir net priklijuotą lipduką, kuris, na, turbūt yra kaip apdaila. Stogo bagažinės laikikliai Dacia Jogger yra ypatingi. Jie atsidaro. Čia atsisuka po varžtelį ir laikikliai gali išsiimti ir užsidėti skersai. Ir tai yra labai patogu, jeigu, pavyzdžiui, į savo atostogas nori vežtis dviračius. Na, o gale turim žibintus, kurių dizainas tikrai nebuvo pasiskolintas iš Volvo. Toliau turim milžinišką Dacia užrašą, nes reikia didžiuotis to, ką vairuojam. Ir man labai patinka, kad nėra jokių duslintų. Atsėdus interjerą turiu pripažinti, kad vaizdas geresnis negu tikėjus prieš pasiimdamas automobilį. Aišku, prabangos elementų čia tikrai nerasit. Turim įprastą spalvą, šviesios lubos, tamsi centrinė konsolė, tamsios sėdynės, ant sėdynių dar turim šiek tiek gražios spalvos persijimų, truputėlį pilkos spalvos, štai čia turim bronzinės spalvos apdailų, sidabrinės spalvos apdailų ir netgi tokia lyg verstos odos apdaila čia. Bendras vaizdas toks 50-50, neblogas. Nebaisus, nežinau, lyg ir ok. Pasižiūrėkim į medžiagų kokybę. Tai vietos, kur didu alkūnės, turi truputuką minkštumo. Abejose pusėse. Truputuką. Kitur klausykit. Nu, žodžiu, situaciją suprantat. Dabar paieškokim traškučią. Turim nemažai judesio. Na, sėdynės, kaip truputėlį minėjau, nėra pačios nuobodžiausios, turi štai tokių persijimų čia, turi įspaudų per vidurį Dacia logo. Kaip Dacijos, jos atrodo pakankamai gerai. Kas liečia minkštumą, šiek tiek turim ir minkštumo, ir tokio lyg ir kietumo, kas pakankamai sveiko nugarai. Jos truputėlį laiko iš šonų, bet ko gero staigiam posūkį išslystume, bet ko gero išslystų ir pats automobilis. Tai čia nebus labai didelė problema. Abi sėdynės yra šildomas, aišku, jos valdomos mechaniškai, bet čia bent jau turim labai labai daug vietos. Ir nemažai padėčių reguliavimo turi ir vairas. Tai ko gero patogia sėdėjimo pozicija, net ir labai dideliam žmogui bus rasti lengva. Multimedija. Na, jos ekranas nei didelis, nei labai gražus, nei atvirai pasakius malonus lietimui toks keistokas. Ir plus dar čia turim garso tapšnoklius, kurie nėra labai patogus. Bet multimedija turi beveik visas reikalingas funkcijas, yra pakankamai greita ir turi belaido veikiančias Apple CarPlay ir Android Auto sistemas, kurias iš esmės jūs visada ir naudosit, taip kad visa kita nelabai svarbu. Tai ko gero čia yra jau daugiau negu tikėjus. Na, o vaizdas per galinio vaizdo kamerą
labai labai prastas, labai sunkiai matosi. Čia galima truputėlį nusistatyti ryškumą, spalvas, tamsumą ant keletą elementų, bet esminio skirtumo tai nepadarys. Tamsiu paros metu beveik nieko nematysit, dieną matysit šiek tiek, vairą sukiojant įsukiojasi ir juostos, kas šiek tiek palengvins parkavimąsi. Na ir ačiū Dievui, turim parkavimo jutiklius tiek priekyje, tiek gale. Na, o klimato kontrolė man labai patinka, nes čia ko gero pats prabangiausiai atrodantis elementas visame automobilyje. Turime tris valdymo ratukus ir po ekraną kiekviename iš jų matomas gražus dviejų spalvų vaizdas ir keletas valdymo mygtukų aplink. Šalia jų taip pat slepiasi ir sėdynių šildymo mygtukai. Tai valdoma greit, patogiai ir stilingai atrodo. Vairuotojo rodmenys visiškai standartiniai, tokie kokie būdavo jūsų 2000-ųjų Toyotoje ar Nissan'e. Spidometras, tachometras, nu, per vidurį dar turim ir borto kompiuterio ekraną, kuris iš esmės rodo visą važiavimų reikalingą informaciją. O ko gero pats geriausias borto kompiuterio dalykas yra tas, kad perjungus į dujas arba į benziną, automatiškai pasikeičia visi rodmenys ir pradeda skaičiuoti jau kito kuro sąnaudas. Kas yra labai patogu? Nors automobilis gana pigus, vairas vis tiek yra apsiūtos oda, kas nutinka gana retai. Jis taip pat yra ir multifunkcinis. Na, multimedijai valdyti skirti mygtukai yra štai čia šone. Jie gal ir neatrodo labai gražiai, bet atvirai pasakius, įpratus, su jais valdymas gana patogus. Beje, savo multifunkciniais mygtukais Dacia dalinasi su Renault. Na, o dėtuvės automobilyje pakankamai didelės, bet jų nėra labai daug. Pažvelkim. Duryse po dėtuvę, kur telpa ir nemažas vandens butelis ir dar šiek tiek daiktų. Štai čia turim patogią dėtuvėlę, kur tilps bent du telefonai. Kairiai vairo pusėje mano mėgstamos dėtuvėlės nėra. Čia turim du puodelių laikiklius, mažesnį, didesnį. Ne pats giliausias ir ne pats didžiausias pasaulyje porankis. Viena sąžiningo dydžio dėtuvėlė štai čia ir kabliukas, jeigu šoninis keleivis norėtų pasikabinti, pavyzdžiui, kepurę savo. Na, dabar atsisėdau pažvelgti, kokia situacija yra gale. Tai sėdžiu pats už savęs, taip kaip vairuoju, mano ūgis 1,84 m. Tai kaip matot, mano kojos beveik, bet dar nesiliečia prie sėdynės, aišku, galvai tai vietos sočiai. Bet taip yra tik tai dėl to, kad mano sėdėjimo pozicija labai stati ir sėdynė pakelta aukštyn. Sėdėti nėra ypatingai patogu, bet bent jau niekas niekur nesitrina ir nesiliečia. Vidurinė sėdynė lygiai tokia pati patogi kaip ir šoninės, tai ko gero trys suaugę čia galėtų važiuoti pakankamai neblogai. Toliau, turim 12 voltų jungtį apačioje, transmisijos tunelis mažytis, langas atsidaro beveik iki pat apačio, šaunuolis Dacia, bet aš jį užsidarysiu, nes man labai šalta. Dar rasim ir štai tokius, na, pas mane neatsidaro, bet čia atidarykim staliukus pavalgymui. Jie išsitraukia, yra labai patogus laikiklis, kur galima įsidėti savo gėrimą. Toliau turim ISOFIX vaikiškos kėdutės tvirtinimus ir beje ta kėdutė įsideda labai patogiai. Ir kai vaikas sėdi kėdutį, įsėdi pakankamai aukštai, kad viską puikiai matytų per langą. Tuo tarpu aš, dėl to, kad sėdžiu aukštai, pasisukęs daužau savo kaktą į sieną. Na, dabar pažiūrėkime situaciją trečioj sėdynių eilėj. Žinot, turiu pripažinti, kad lyginant su kitais modeliais vietos čia sočiai. Mano keliai prie pat sėdynių, milimetras iki sėdynių, bet dar nesiliečia. Mano galvai vietos sočiai, turiu šonuose du puodelių laikiklius, negaliu skūstis. Na, o dabar apie Dacijos bagažinę, kurios talpa 160 litrų, jeigu visos sėdynės yra štai taip. Bet, dabar bagažinės talpa 600 litrų. Bet, dabar bagažinės talpa 700 litrų. Bet, dabar bagažinės talpa 1800 litrų. Dabar išvažiavom į kelią ir pradėkim nuo komforto. Ir komfortas yra dar vienas dalykas, kuris tikėjausi, kad bus gerokai prastesnis šitam automobilyje. Nes dabar išvažiavom į miestą, apsukom ratą ir žiūriu, kad važiuoklė puikiai susitvarko su kelio nelygumais, su kažkokiais netobulumais, su gulinčiais policininkais, su šulinių dangčiais. Ir manau, kad prisikrovus šeimyną ir padidinus greitį iki užmiesčiuose važiuojamo greičio, tai yra iki 90 ar iki automagistralinio, iki 110 km per valandą, tas komforto lygis ir dar labiau padidėtų. Ir manau, kad netgi kai kuriem vos ne dvigubai brangesniem automobiliam, kas liečia komfortą,
reikia slėptis po lapais. Apie valdymą mieste kalbant, tai man labai patinka, kad labai lengvai sukiojasi automobilio vairas, tai padeda manevravimui. Ir dar vienas dalykas padeda manevravimui, tai gana nedidelis susisukimo spindulys, kuris yra šiek tiek daugiau negu 11 metrų. Palyginimui, pavyzdžiui, Octavia turi 10,6 metrų. Tai nėra toks jau labai didelis skirtumas. Važiuojant užmiesti, kaip ir minėjau, su komfortu viskas gerai, bet atsiranda viena problema ir ta problema vadinasi 1 litro variklis. Jam tikrai labai trūksta galios. Ir jeigu mieste jos dar gal ir užtektų, tai užmiesti, susikrovus žmoną, pavyzdžiui, ir 4 savo vaikus, prisikrovus daugybę daiktų, atvirai pasakius, lenkti man būtų baisu. Arba važiuodamas 6 pavarą turėčiau žeminti į 4, dugnuoti ir kažkaip tikėtis, kad viskas būtų gerai. Pavarų dėžė, kokią turim šiandien, yra mechaninė, ji turi 6 pavaras, tai pavaros mėtosi labai sklandžiai, nes visgi automobilis dar labai naujas. Tiesa, sankaba truputėlį jautroka, nes bet šias dienas važinėdamas automobiliu ir pats net porą kartų sugebėjau užgesti, tai ko gero jauniem vairuotojim reikėtų truputėlį prie jos pasipratinti. Bet šiaip tai viskas gerai, kaip ir minėjau, galimas ir hibrido pasirinkimas, tai su hibridu pavarų dėžė būtų automatinė, turėtų 4 pavaras, kaip jį veikia šiai dienai atsakyti negaliu, nes vis dar nesu jos bandęs. Kalbant apie sąnaudas, kadangi galim važiuoti 2 kurais, tai ir pasakosiu apie abu kurus, tai su benzinu vidutinė sąnauda siekia maždaug 6,5-6,7 litro 100 km, kas yra gana sąžininga automobiliui talpinančiam 7 žmonės. Su dujomis, aišku, sąnaudos bus didesnės, sąnaudos sieks apie maždaug 8,5 litro, bet kadangi dujos kainuoja 2 pigiau, tai manau, kad ir tai yra gana sąžiningos sąnaudos. Matomumas šį kartą yra bent jau gale labai geras, nors galinis langas ir toli, jis iš tikrųjų pakankamai platus ir per jį matosi daug. Šoniniai veidrodėliai sąžiningo dydžio, vidurinis veidrodėlis pakabintas gana aukštai, tai visas vaizdas priekyje man matosi puikiai. Mane truputėlį erzina priekiniai statramščiai, nes čia yra ne tik ta vadinamoji stoikė, bet dar ir plasmasis gabalėlis, kuris sukuria dar didesnę nematomumo zoną. Tai kartais sukant į kairę ir į dešinę gali tekti truputėlį pasidairyti į vieną ar kitą pusę, kas gali suerzinti, bet principė situacija gera. O garso izoliacija tai prastoka, bet geresnė negu nemažos dalies Toyota. Na, o dabar dar parodysiu vieną dalyką, kuris mane šiek tiek erzina. Tam, kad tą parodžiu, pradžiui sustosiu ir papasakosiu. Automobilis turi 1 litro turbininį variklį, kuris traukia maždaug taip. Iki 3,5 tūkstančio netraukia, tada užsipučio turbinais pradeda traukti ir mane pradeda spausti prie sėdynės. Bet tada būna jau 4,5 tūkstančio apsukų ir aš noriu mes sekančią pavarą. Ir permetus pavarą automobilis vėl kurį laiką netraukia. Taip ir gaunasi, jeigu akceleruoju, tai pirmin atgal ir judu. Pažiūrėkit. Ir tampausi po visą sėdynę. Tai vat toks keistokas momentas, kuris truputėlį erzina. Taigi ar verta rinktis Dacia Jogger? Na, mane tikrai labai erzina tas 1 litro variklis, bet iš kitos pusės tai praktiškas, talpus ir net 7 žmonės galintis vežti automobilis, kuris rinkoje yra vienas iš tų, kuris, na, už bene mažiausiai duoda ko gero daugiausiai. Tai norėtų sakyti, kad verta. O aš, bičiuliai, kaip visada dėkoju, kad mus žiūrit, neužmirškit palaikit, pasubscribint, neužmirškit pasekti mūsų Instagrame, tiek ir manęs, tiek ir Auto Pliuso, ir susitiksim jau kitą savaitę. Iki!